Taip, laba diena visiems, kurie čia esat salėje, kurie atvykot pabendrauti šiandieną. Tai šios dienos konferencijos tema paprasta – 5% kartelės rinkimuose pliusai ir minusai. Padiskutuosim. Pratesdamas noriu pasakyti, kad praeitą savaitgalį Kaune įvykusio neįlinio kartų Solidarumo sąjungos suvažiavime, dalyvaujantis čia vat, šitoj konferencijai prelegentai, įgavo šiek tiek kitokį statusą ir kitokias pareigas, tai leiskit jas ir jums aš paviešinsiu. Tai yra, esu aš Juozas Imbrasas, Lietuvos Respublikos Seimo narys ir kartu Solidarumo sąjungos santalko Lietuvai pirmininko pavaduotojas. Toliau žmonė Saulius Lapėnas, taipogi kartu Solidarumo sąjungos santalka Lietuvai pirmininko pavaduotojas. Toliau Vytautas Jurgis Kadžys šalia manęs iš kairės, taip pat kartu Solidarumo sąjungos santalka Lietuvai pirmininko pavaduotojas. Ir, kaip sakom, už viršuos daktaras Arvydas Juozaitis. Judėjimo Lietuvai yra čia pirmininkas ir kartu Solidarumo sąjunga santalka Lietuvai pirmininkas, kuris tą praeitą savaitgalį Kaune ir buvo išrinktas. Konferencija skirta tik 30 minučių. Labai prašysiu prelegentų tilpti 5 minutės, kad salė esantis galėtų, jeigu turi klausimų, kad jie galėtų tos klausimus užduoti. Tai jums leidus pradėsiu aš pirmas. Tai tie 5%, dėl kurių čia visuomeniai paskutiniam dienom, savaitėm daug diskusijų buvo, ar yra gerai, kad turim mažinti, ar palikti tos 5%. Tai įvairiausių nuomonių yra. Vieni mano, kad sumažinus kartelę daugiau demokratijos, didesnė galimybė piliečiam pasirinkti, didesnis skaičius partijų, na, europinės struktūros irgi neprieštarauja, sako, taip, pritarė, tokiam matymui šitos problemos. Šiuo metu, kaip žinia, apie 24 partijas yra, dalyvauja rinkimuose ir jeigu atsirastų dar, kurios, sakykime, daugiau mažų partijų sumažinus praeinamumo kortelę. Nu, papultų į Seimą po keletas Seimo narių nuo kiekvienos partijos ir pilietis įsivaizduos, kad jis turi savo atstovo Seime ar kelis atstovus, kurie išpildys jų lūkesčius. Ką žadėjo partijos ir dabar atsidūrė Seime išpildys, bet tai bus tam tikra iliuzija. Jeigu susidarys ne viena, o tai keletas mažų partijų, aš taip pat jau kaip šiek tiek turintis patyrimo politiniam gyvenimui, matau ir mūsų politinę brandą partijų ir piliečių, tai nėra garantijų, kad keletas tų mažų partijų, kurios bus labai susireikšminę, kartais jų vadovai bus susireikšminę, kad jiem pavyks susitarti. Jeigu nesusitars, jie liks kažkur pakrašty, negalės dalyvauti valdančiai koalicijai ir piliečių lūkesčių realizuoti negalės. Dabar po prezidento veto viešo erdvėje pasklydo, atsirado diskusijos, kad siūlymas jungtis prieš rinkimus į darinius. Na, ir tai siejama daugiau su to esama kartelė, 5% kartelė. Kad kaip ir matymas, kad reiktų jungtis prieš rinkimus ir tada piliečiai eidami rinkimus pamatys, o žiūrėkit, pas juos būrys, pas juos kelios partijos, jų programos panašios, vienodos, vertybės vienodos. Žiūrėkit, jie gali turėti jėgą, tai gal balsuojam už juos, jie bando jau dabar jungtis, o ne po rinkimus. Tai čia vėl, čia irgi atrodo pakankamai būtų įdomi situacija ir manau, kad na, daug argumentų būtų ir už tą variantą. Bet aš toliau netesiu, aš suteiksiu žodį šalia sėdinčiam kolegui, gerbiamą Vytautui Kadžiui.
Žaugiamas Vytautai, toliau pratęs kiti kolegos. Ačiū. Na, aš dėl kartelės nekalbėsiu. Mes pasirengę kovoti už savo įsitikinimus, už savo teises, būdami ir su Santalkos Lietuva grupe, dabar ir mūsų nariais sąjungos, kadangi suvažiavimas įvyko ir įvyko mūsų susiliejimas ir bendros programos ir įstatų patvirtinimas. Taigi, visų pirma, kreipiuosi į tuos žmonės, kurie sėdi prie lango, kurie nevaikšto, kurie žiūri televizorių, kurie 30 metų jau galvoja, svajoja apie Lietuvą, kurioje bus jiem gera gyventi. Šiandien gerovės Lietuva tik tai žodžiuose. Ir kiek mes jungsim tų partijų, jeigu jos visos vienodai žiūrės savo interesų, o pirštai tai, kaip žmonės sako, visų į save atsukti, tai nieko ir nebus. Mūsų 2007 metais įkurta pensininkų partija siekė atkreipti visuomenės dėmesį į pensininkų skurdą, į jų niekinimą, į jų materialinę ir dvasinę negerai išlaikoma pusiausvyrą. Žmonės įpratę tarybiniais laikais buvo gyventi iš pridėtų 2 ar 1 rublio naujų metų proga nupiginimo kojinių, neiloninių ir taip toliau. Dabargi valdantieji galvoja taip pat prideda po 6, po 10, 3 metus iš eilės indeksuojamos pensijos, bet tie pensininkai, kurie gaudavo tarybinės pensijas, kurie dirbo ir kuriem šiandien yra kaip antrarūšiai skaičiuojama vidutinė pensija nuo turėto stažo, o kiti privilegijuoti tie, kurie turi 35 metų darbo stažą, jiems pensijos vidurkis yra bent 20 eurų didesnis. Taigi, mūsų reikalavimai išlieka kaip ir prieš 7 metus, prieš 10 metų, jau mes susikūrę esam 12 metų. Reikalaujame socialinio teisingumo ir pensijų indeksavimo nuo pensijos paskirimo pradžios. Tai nuo tų metų, kada jam paskirta. Ir čia negali būti jokio suskirstimo į grupės, šitie privilegijuoti jiem reikia tokios pensijos, tokio vidurkio jiem didinam už paskutinis 3 metus tos pensijos indeksuojimus. O prieš tai tas pats mokytas, tas pats gydytojas, tas pats inžinierius gauna 200 eurų ir jam prideda dar 10-15. Ir sakom, kad mes jau į gerovės valstybę einam. Tai vat vienas dalykas, kuris mane neramina, tai kad mūsų sąjungą ateitų žmonės, ateitų partijos, neieškot privilegijų, neieškot geresnio atlyginimo ar pozicijos gyvenime, bet ateitų dirbti tų žmonių, tos visuomenės, kuri šiandien yra nuskriausta. Ir aš kviečiu nepamiršti kartu solidarumo sąjungos, mūsų siekiai ir programa išlieka, kas beteitų, mes šitų siekių sieksime. Ir tikiuosi, mano nauji kolegos tam pritars ir jūs tame tarpe. Ačiū. Ir dėkui.
Dėkui, gerbiam Vytautui Kadžiui. Kitas kalbėtojas, Saulius Lapienas, taipogi naujos partijos kartu solidarumo sąjunga, Santalka Lietuva pirmininko pavaduotojas. Gerbiam Sauliu, prašom. Na, iš tiesų, pati konferencijos tema reikalauja atsiliepti į šitą temą. Ir mano pirmas pastebėjimas yra, kad bandymas sumažinti, pažeminti šitą kartelę iki 3%, tai iš tiesų, ko gero, prie visos pagarbos, tai visai eiliai mažų partijėlių, iš esmės yra savotiška optinė apgaulė Lietuvos gyventojams. Iš tiesų tikėtis, kad turėdama vieną ar kitą partiją, 2-3 narius, galės lemti kažkokius tai pokyčius Lietuvos valdyme, įstatymų leidyboje, įstatyminiai Seimui priskirtai, reiškia, kontrolės funkcijos vykdymą vykdančiosioms institucijoms. Na, iš esmės sunku tikėtis, kad tai būtų pozityvus rezultatai. Tai manau, kad ir kartu solidarumo Santalkos Lietuvai atsiradimas iš esmės yra siekis gerokai peršokti gerokai aukštesnę kartelę. Tie 3% mums nuo pat pradžių nelabai domino, kaip ir ta kartelė 5% irgi neleistų tikėtis, kad mes subursime kritinę masę Seimo narių, kurių pažiūros, tikėjimas ir noras pakeisti padėtį Lietuvoje lems tuos rezultatus, vardan ko mes ir kuriam naują politinę jėgą. Aš pradėsiu nuo fakto. Vienintelė iš 10 partijų atsiliepusių į mūsų manifestą, kurį išplatinom prieš pusmetį, tai buvo būtent kartų solidarumo sąjunga. Tai būtent jie pirmieji atvirai pasiūlė, prieš tai aptarę visą tai kolegialiuose savo valdymo organuose, pasinaudoti galimybę išvengti tų sunkių registravimosi, kūrimosi perturbacijų, ateiti ir siekti bendrų tikslų. Ir principe tai, kad šita partija įkurta, turinti be galo gilias tradicijas, įkurta 2007 metais, tai man iš esmės liūdija tai, kad kažkas mūsų valstybėje nėra gerai. Kada socialinė grupė ne ideologinių pagrindų, bet iš didelio to skriaudos jausmo iš visos valstybės priversta burtis į politinę jėgą tam, kad galėtų atkreipti dėmesį ir kovoti už savo interesus. Todėl tai, kad 2017 metais ši partija iš pensininkų partijos persivadino į kartų solidarumo sąjungą, nu, aš spėju, lėmė būtent tie motyvai, kad vienos socialinės grupės problemų išspręsti neįmanoma, nematant šalia ir kitų socialinių grupių, kurios taipogi turi savų interesų. Ir va tas susiskaldimas pagal interesų grupės, kaip aš matau, na, veda prie to, kad mes skaldom ir pačią tautą. O kada suskaldyta tauta, tai kas tuo pasinaudoja? Pasinaudoja korporacijos, pradėjusios diktuoti savo sąlygas ir be jokių skrupulų. Tiek vyriausybei, tiek įstatymų leidėjams, tiek viešosios nuomonės formuotojams, žiniasklaidai ir taip toliau. Iš esmės, klestėjimo ir gerovės siekiančioj valstybei gyvybiškai būtina harmonija tarp visų socialinių grupių. Pensininkai nėra antrarūšiai žmonės. Tai yra mūsų šalies piliečiai. Dar daugiau, taip kaip elgiamasi su šia socialinė grupė, tai yra akivaizdus įrodymas ir jaunimui, ko jie gali tikėtis, sulaukę atitinkamo amžiaus ir tapę pensijinio amžiaus. Jeigu mes neišspręsim šios socialinės grupės, neparodysim tinkamo dėmesio, tai kokiais saldainiais arba kokiais lozungais jūs žadat įtikinti jaunimą savo orę senatvę,
kurią jau rašyčiau kabutėse, sutikti Lietuvoje. Todėl mes, įsiliedami į kartų solidarumo sąjungą, iš esmės siekiam padaryti pradžią santalkos Lietuvai, kurioje rastų žmonės atsaką į savo interesų gynimą pačia plačiausia prasme. Negalima žmonių skirstyti į jaunus, senus, į dirbančius ar darbdavius, nes šie skirstimai iš esmės skaldo pačią tautą. Ir dar norėjau atkreipti dėmesį, dažnai sakoma, na iš ko duosi, jeigu iš kur paimsi, nes, nu, kaip žinia, biudžetas formuojamas mokesčių mokėtojų pinigais ir iš esmės mes turim turėti lėšų šaltinį, iš kur paimti. Aš netaip senai publikavau straipsnį, kurio pavadinimas yra BVP ir PVM auginimo grėsmės. Mes turim pripažinti tą faktą. Aš suprantu, kodėl finansų ministerija taip kukliai tyli. Bet iš esmės tame straipsnėje aš įvardinau ne savo kokius nors sapnus ar spėlionės. Aš įvardinau konkrečius faktus, pasiremdamas Eurostato duomenimis, kaip yra išvaistomos biudžeto lėšos, kaip jos pavagiamos. Baisiausias dalykas yra tame, kad vagystė įvyksta dviguba. Tie sukčiai ne tai, kad nesumoka tų mokesčių, bet sumokėtus pinigus iš biudžeto sugeba nugvelbti per PVM apskaitos vingrybės ir taip toliau. Aš jau nekalbu apie tai, kad visa eilė ES šalių šiai dienai kalba apie tai, apie būtinumą suvienodinti PVM tarifą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jisai tikėtina kils augimo kryptime. Tačiau mes užmirštam pastebėti, kad visos tos šalis, kurios už tai agituoja, jos visos turi sumažintą tarifą pirmo būtinumo prekiam. Ir iš esmės, jeigu mes norim žmonių perkamąją galę padidinti, kas iš esmės teigiamai atsilieptų ir ekonomikai, ir finansais, mes turim šitą patirtį pasinaudoti. Nenoriu išsiplėsti, tai bus dar papildomų konferencijų tema, kurias mes pagvildensim, rengdami ir programinės nuostatas rinkimams į Seimą, ir galėsim pratesti tą kalbą. Ačiū. Dėkui, Saulė Lapėna. Ir paskutinis kalba Arvydas Juozaitis. Prašau, pirmininkė. Taigi, tapau pirmininku, apskritai partijos narių gyvenime nesu buvęs, nei vienoj partijai teko. Ir vien dėl to, kad na, atėjo tokia padėtis, Lietuva iš tikrųjų ant katastrofos slenksčio. Ne tik ta emigracija ir ne tik tai labai leisgyvės galimybės, kurios nyksta su kasdiena regionuose ir didžioji Lietuvoje, ir ne tik tai, kas vyksta miškuose, žemės ir vandenyse ir po žemę, po žemės paviršiumi. Į viską kėsinasi didysis kapitalas, ką tik matom, kas atsitiko Kuršių Nerijoje, čia pat Klaipėdoje. Žodžiu, mus tikrai nuodija, bet nuodija tam dar, kad ir išnyktume, ne tik tai laikinai pagyventume. O pirmoji nuodytojų grupė, kuri tai daro, yra didieji oligarchai ir nuodymo taikinys yra būtent pagyvenę žmonės, kad kuo greičiau jie išnyktų. Šitaip elgtis, tai reiškia iš savo šeimos išgyvendint tėvus, senelius ir paskui kuo likt. Nu, tie, kurie žino, kas yra tėvynė, tradicijos, ką reiškia išsaugoti iš tūkstantmečių perėmus šitas tradicijas ir netgi nuo kovo 11-osios tai buvo darbinga, gyvybinga ir gynyba užtikrinanti bendruomenė. Ir dabar tik tai jie pensininkai šiandien, rytoj mes būsim. Todėl kalba labai paprasta yra. Jie teisingai padarė 7-ais metais įsikūrė, o paskui persivadinė. Bėda, jeigu jūs mūsų nematot, bėda visiems bus. Ir tas emigracijos dabar srautas su tuo susijęs, iš tikrųjų. Bėda, nes sako, nu tai jūs čia lygit, o mes važiuosim gyventi, jūsų nebeprūpinsim tėvai seneliai. Ir mūsų uždavinys yra dėl to yra kartu solidarumas. Ir tai yra santalkos kitabutis, kaip sako filosofai arba išmintingi žmonės. Tai yra tas pats. Jeigu mes nesurasim šaltinių, kaip visai šaliai pagyvint gyvenimą, tai yra netgaivinsim smulkaus vidutinio verslo, kuris į biudžetą suneša 2/3, o didysis kapitalas tik 1/3 šiaip taip sukrapšto,
o bankai iš vis tarpsta kaip pinkstai taukuose, nieko nesuneždami beveik į biudžetą. Tai klausykit, tada žinoma atsisveikinam su vyresniaisiais ir dedam kryžį ant savo gyvenimo. Todėl čia yra tiesiog būtinybė ir dabar tas ėjimas, ką mes darėm šitą pusmetį po prezidento rinkimų, kai apie 700 tūkstančių rinkėjų vis dėlto man vienai par kitai perdodavo tą žinią, kad per savo atstovus, kad na, negalim dabar nuleisti būrių, reikia tą vėją pagauti, o vėjas toks, kad jis yra gyvybės vėjas. Ir mes tas galimybės to vėjo bandėm visur, ir tautinės jėgos, ir centro susitart, ir matom, kad kuo mažesnis, to piktesnis, kad patyčių kultūra niekur nedingsta, iš mūsų tyčiojasi. Tai dabar pabandykit pasityčioti iš pensininkų, iš tos didžiausios Lietuvos balsuotojų masės. Aš pažiūrėčiau, kaip atrodys tie, kurie tyčiosis iš vyresniosios kartos ir būtent šitų balsuotojų, kurie galvoja apie anūkų sugrįžimą į Lietuvą. Tyčiokitės. Ir tyčiojasi. Bet mes šito nepaisysim, mes į patyčias neatsakysim, net į buvusių galimų ir dar galbūt ateisiančių pas mus patyčias neatsakinėsim. Tvarkos teisingumo reikia paminėti žmonės, nes jų labai daug norėjo eiti kartu su manim, mes juos kviečiam. Kviečiu visus tuos santalkos žmonės, kurie jau dabar yra parašę pareiškimus, jie apie 1000. Reikės per savo regioninius žmonės koordinatorius susisiet ir tiesiog užpildyti tokioje lentelėje pasirašyt. Pageidaujančių, manau, bus, nes jūs suprantat, kad ne jokai. Ir mums yra labai gerai, mes neberenkam tada papildomai narių, kurios tik tai renkam narių skaičių, kas buvo čia ne, dar prieš kokį mėnesį, dar buvo tas vajus, kad ar surinksim tos 2000, 2,5. Dabar mes jau virš 4000 turim narių. Teisingumo ministerija turės mus registruoti, nes viskas legaliai atlikta. Taip kad viltis yra ir mes susikūrę ne tam, kad eitume į valdžią, o kad keistume Seimo darbą. Gerbiamas Imbrasas jau nesikiminėjo. 2/3 Seimo darbo yra bergžės ir dar kenkybiškas, nes įstatymus čia pat keičia ir čia pat tobulina ir tai vėl tas milžiniškas darbas, reiškia verda, plaka tą purviną grietinę, tarsi sviestą išplaktų. O iš tikrųjų, kasa Gedimino prospektą, kaip sakė mūsų ekonomistas profesorius Dalius Serafinas, išilgai. Duok vailiui kastuvą, sukas Gedimino prospektą iki katedros nuo Seimo. Tik nežinia kam, kad visi sugriūtume į tą griovį. Todėl mes turime įvesti senatą Seime, kuris blokuotų šitą nuodingų įstatymų masę ir kad liktų 1/3 įstatymų ir kad jie būtų kokybiškesni. Taip kad tokia mano pradinė kalba, pradinė nuostata, dėl kurios mes sutarėm savo komandoje ir Lietuva tai turi išgirst, kad mes neinam į šitą lovį, kaip sako, mes neinam prie šito lovio, nedaug dieve šitam lovyje būti. Aš pats matau ir mane net šiurpas krato, pagalvojus, kad čia reikės būt. Bet tam, kad jį pakeist, kad pakeistume jį ir sutvarkytume. Ir manau, kad tai išgirsite, suprasite visi. Taip kad ačiū uždėmesi. Taip. Tai turim 5 minutės klausimams. Taip, pasisakė visi, prašau. Klausimų laukiam. Galiu? Algirdas Andriukaitis. Ką jūs savo judėjime išskirtumėte, visuomet yra būna problema numeris vienas, numeris du, trys ir taip toliau. Kokią problemą numeris vienas jūs šiandien galėtumėt pasakyti? Tai čia dabar klausimas, kaip ir mano turbūt, ar ne? Gerbiamas Andriukaitis, signataras, klausė labai rimtai. Numeris vienas – sustabdyta migracija. Numeris vienas A yra sustabdyti Seimo ydingą darbą. Numeris vienas B – pasakyti lietuviams išeivijoje, kad 2 pilietybės nereikia. Jūs gausit lietuvio pasą ir su to lietuvio pasu jūs esate taip pat piliečiai, tik tai be teisės balsuoti, nes jūs gyvenat užsienyje, bet grįžę į Lietuvą su to lietuvio pasu jūs taip pat atgausite šitą pasą ir vėl balsuosite. Taip kad nereikia tos 2 pilietybės, šitie aktualūs klausimai. Paskui yra numeris vienas C, miškų įstatymas,
kuris dabar išgrobstis mums priimtas korupcinių grupių dėka, priimtas 17 metų vasarą ir dabar bandoma stabdyti, germas Imbras šitą žino, vėl gražinti urėdijas, nes kitai bus išvokta. Na ir pagrindinis dalykas, mes konstitucinė partija, tai čia yra viršuoja visą mūsų eigą, visą mūsų veiklą. Nes mums bandys ir bando prikišti, dabar aš nežinau, kaip tai tiems tuštiems politologams pavyks, kurie už nieką neatsako, net už savo liežuvį. Nacionalizmas ar dar kas nors, nu, tai jeigu didžioji Lietuvos balsuotojų pasiekusių pensijos ribą yra nacionalistai, tai reiškia jie tautos gynėjai, valstybės gynėjai, paskutinisis pulkas. Tai taip, mes tada šito turim didžiuotis. O šiaip mes konstitucinė partija, tai šita žinia yra pirmoji. Mes esam konstitucinė partija ir lietuvių tauta yra pirmieji du žodžiai konstitucijos preambulėje, kuri prieš daugelį amžių sukūrusi valstybė ir jos teisinius pamatus grindusi statutais ir Lietuvos Respublikos konstitucijoje išsaugojusi savo kalbą, papročius ir dvasį ir kultūrą ir taip toliau. Taip, kad šita konstitucinė partija ir dabar rodys Lietuvai pavyzdį. Taip, dėkui organizacijų. Dar prašom. Drąsiai. Norėčiau vieną klausimą užduoti Aldono Jankevičinė. Dabar vyksta diskusijos dėl daugiamandačių ir vienmandačių apygardų. Kaip paminėta, prezidentūra liktai norėtų aplamai panaikinti vienmandatės apygardas. Kokia jūsų būtų nuomonė? Ar jūs palaikytumėt, kad pavyzdžiui ateityje būtų iš vien tik tai vienmandatės, o daugiamandačių aplamai nebūtų? Žiūrėsim, kad Lapienas jisai šito klausimo įsigilinęs. Reiktų tiesiog atskirsti savivaldybių rinkimus. Tai gerbėmėje iš tiesų suprantamas noras kažkaip tai ypatingai prieš rinkimus pakeisti žaidimo taisyklės. Bet šiai dienai mes turim mišrę rinkimų sistemą. Pusė Seimo narių renkama pagal sąrašus, pusė vienmandatėse apygarduose. Pagal sąrašus mes bandom manipulacijas daryt, vat, kaip minėjau, tą optinę apgaulę žmonėms su pasiūlymais mažinti kartelę ir šalia girdim pasiūlymus, kad reikėtų atsisakyti vienmandatininkų, nes buktai jie a priori iš anksto yra kaip ir korumpuoti interesais tenkinti vietinės apygardos žmonių interesus. Bet, mėlėji, kas tada seka toliau? Kada partijų autoritetas yra menkinamas, žeminamas metai iš metų, aišku, ir partijos pačios prie to prisidėjusios, mes dar atimkim iš žmonių galimybę tiesiogiai rinkti Seimo narį, tikintis, kad tai bus žmogus, į kurį galės pasikreipti konkrečios apygardos gyventojas, ar tai nėra pradžia ėjimo į autoritarinę valstybę? Kada prezidento valioje patampa galimybė skirti vietininkus konkrečioje teritorijoje valdyti. Nu, gubernatorių gal pavadinimas ir nebus labai tinkamas, nors turim šalių pavadinimų, kurie taip yra. Bet tai tada kalba eina, kad mes žadam keisti konstituciją. O gerbiamas Arvydas aiškiai ir nedviprasmiškai pasakė, mes esam konstitucinė partija. Ir jeigu jau kas nors bandys kišti rankas prie konstitucijos, tai tik tai referendumo būdu. O tenai mes argumentus sudėliosim. Senatą galėsim įvesti ir Seime. Tai čia Seimo vidinis klausimas. Bet dabar kągi, pataisysim Seimą, pagerinsim jį ir kad 16% žemiausias standartas Europai nebūtų mums gėda. Tai yra žemiausias Lietuvos parlamento statusas Europos valstybėse. Europos parlamentų pasitikim kažkokią mistinę jėgą, o savo jėgomis ne. Tai mes norim šitą tiesiog gražinti pasitikėjimą savo jėgomis. Taip, prašom dar. Jūsų požiūris į politinių partijų biudžetinį finansavimą, pagrįstas ar nepagrįstas? Šiek tiek pagrįstas, bet dabar jau nebėra laiko, lygiai 0-0. Reikia finansuoti, nes kitaip oligarchai jums tik tai finansuoti. O tvarka turi būti šiek tiek peržiūrėta. Taip, aš norėčiau papildyti, gerbiamas Algirdai.
Na, žiūrėkime, pažiūrėkime šiek tiek atgal. Kam tos partijos reikalingos, kokia jų misija, ruošti savo kadrus valdyti valstybę. Taip? Tai va šiandien galimybės turi partijos ar neturi? Amerikoje remia verslas, partijas, tai tos partijos didžiausiai reitingus turi. Aiškiai, verslas, piliečiai remia. Pas mus ta draus, praktiškai uždrausta, a, labai nežymiai ten pilietis gali kažkiek tai centų, keletą litų. Tai partijos, o paruošti kadrus reikia mokyti, tam reikia išlaidų. Tai tik kaip gali būti, va dabar sako, va, Seime atėjo štai tokie ir tokie, jie nieko nemoko. A, jie neparuošti. Partijos neturi galimybę. Vat čia problema yra. Ir paskutinis žodis, mes busim tautos remiama partija, kadangi ir konstitucinė. Po 12 eurų prašom visus remti mūsų partiją. Kolegos, laukia jau kitą konferenciją. Ačiū uždėmesi. Povilas, dėkui už dalyvavimą. Iki.